Buraco. Да. О. На пробке. Блядь. Я прыгнем. Пробка. Я прыгнем, говорю, блядь. О, Антон, да. Займись, я пришел. Да что лыбишь? Да ты вообще пиздец. Ты в стянгесе. Еще ты погал, не ты погал, да, слишком я варю. Да, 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 да ты, бля, даже столько рожа стянешься. Я рожа, ты жуден. И ты, блядь, уж по стангу и вашу. Ну, что, ты, блядь, рожа пацана слонялся? Жек, был мой, а что сам? Ты усянялся, да, мой. Да, и ты, блядь, около сегодня посахиваешь. А что, ешь карты, блядь, плюк? И карты, ты гердишься. Ну, сисук, еще есть. Не, пала, мне тоже не надо. Да ты, это... Твои нимфы. Это рожа кейсто. Это я расхабал. Блядь. Я лично вообще что-то мало ела. Арбас. А самых и парунчика шавка нахуй. Сучубу. Игнорина? Я попаня сода сера игнорина. Так ежи, Алифу, бля. Я сам усилился, мать. Ну, суперкоу, 2 киловаттные колонки, блядь. Ну, сильно же не сода, блядь, трекни, мы что, ловлю, блядь, блядь. Звезда. Вот как дурно, что киловаттные, объем колонки, музыка, блядь, за хату. Звезда. Все гикуру чистая, сранила колонки. Какой сестатей? Кстати, а мама... Не, блядь, балангу гивяна. Не, мама не стати, а не стати. А прикинь, балангу жема, кача хуяна. Лаушука, пер видури камбарюка, блядь, короче. А то в колонке злована, мама сказала, даю помотись, что дать. Реке степляка. О, реке, у меня было чинец. Я машининец, а нормалу степляка, свой там ничего было. Спасибо, вот таким вот камбарис можно в трупорте дедяшка. А добра реке? Я боюсь, если бы мало стержи, Дима и Соколонья, тогда где жены вы кисти, там жены не кушают. Да, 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 что у него мы иран, а что не олька, да, рано. Я, я вот дальше у меня без седоми что-то. Гарас, блядь, кипряка, слышь, кипряка. Аж на суперфон. Аж паем, йоу. Филипса. Аж что, почё, вся душа. Дигеля. Ты твою ровью, ты твою ровью, ты твою ровью, ты твою ровью, ты твою ровью. Лери пиши, Машля, заебись, ты говоришь, что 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 А, Валда, а помини, как тогда, аж там, что той дагой. Бурбалюки. Я бурбалюки, блядь, бурбалюки, то сиди жюри. Так, а потом у меня кашкур, дар, не, пресвигелас, то все сиди, а ты поджек. Аж там и пилил. Ты вот этим жюри, бля, бурбалюки, сако, инна, короче. Аж и пилил сам, блядь, дочи бурбалюки. Прикинь, как бы геру 15 минут, типа, все, типа, та стаканчика жюри, ты бурбалюки, сако, бурбалюки, короче. Прикинь, что, знай, как будто бурбалюки, фей. Бля, с некой не помешу, бурбалюки. Sako, ten gal viagra indėta, sako, burboliukai eina, sako. O aš piliukai, burboliukai dabar. O, tu saki, dar briga irgi burboliukai eina. Dar tau briga, sako, ten tiek, sako, viagra indėta, tu susiri, o, viagra indėta, sako, burboliukai eina. Sandra, atsimlė vyką, kas buvo su alumiu. Ne, ką, ne? Gerai, o tu pamėti, kaip mes tam, kaip Arvitkai darėm. Impilant alausą, ne? Ir ten kokia nors ten fairy, ten pipirų prikrauna, prikino toks stakantas. Klausyk, toks stakantas, ne, žiūrėk, va tiek vat pipirų, ne? Ir ant viršos va tiek alaus, dar prispjaudom, kartu ten fairy. Ir jis gelia. Ir jis gelia, pokui. Kas?
ten vienas čiūvas. Sako, alaus noriu. Sako, alaus noriu. Sako, alaus noriu. Mes sakom, alaus nėra, sakom, yra tai tais kakao, žinai, trys viename, kad ten su pipirais spalva, kaip ta kakao, žinai. Tam indavėm išgertas poku, iki va taip pat, jisai dabar, iki dugno išgėrė. Užsasėdė. Jis negot nuėjo, žinai. Penkias minutės nepraėjo atsibunda, vėl davai alaus, mes jiems mėltume špausų, visokį. Tai mes ten su mergaičiu, ten primyšusios bet buvom. Ten va šio fokui, su vyga ir briga. Primyža? Jo, va, kitas akadas primyža. Kaip jūs galėtų? A jo, jimyža. Eina, na. Imk, jimyža. Taigi, iš pradžių tu sakai, davai, taip aš primyža. Mes su mergaičiu sakam, ne, mes primyžam, žinai. Atnešėm, ten sako, taigi chuinė, sako, primyžgi reikėjo, ai pokui, sako, feirinį pilisim. Išpylė mūsų myžalus, nors pas norėjo jam būt išgerti, bet išpylė. Bet aš norėjau išgerti. Aš tau viskubėsiu gerti, aš. Jisai paėmė tą stakaną, išpylė, žinai. Ir sako, reikia primyžti. Sako, ai chuinė, nenori myžti, pas feirinį pilisim, karoče. Ir tos myžalus, ką mes norėjom, va primyžėm, jisai norėjo būti tam čiūkį išgerti, bet pas išpylė, pas nežinojo. Gal pajauti, žinai, kai man nieko buvome. Bet tai jam tai po išgėrė ir tą fėrį. Tai čia kūne, eina kalba, burbuliukai iš burnos, ką čia eina? Negi pas vygą, jie pas jį irgi įėjo, kad nepamirė. Įėjo irgi burbuliukai, kaip dar kaip vygo badose, pa fėrį. Lepčiau čia pergeriau iš tikrųjų. Ten žiauris, kad ten buliakas ten buvo, pizda. Kur man reikėjo, blei, kur aš buvau, blei. Aš tau galiu parodėti nuotrauką, to čiūvo, kaip jis atrodė, kaip mes jį išpaišėm. Nerodik. Kodėl ne, parodys? Ne. Ne. Nu, koks reikalas tavo, nu. Ne, jūs tegul. Nerodik. Bet parodys, kas. Taigi parodys tik tą, kaip mes su mergom išpaišėm, o jūs jūsų nebuvo, jūs tadagi, jūs gėlaus gėjo, tai tomą imti, blei. Ačiū Dievui. O kaip grįžėjau, ne? Po tada, kaip jūs grįžėjau, tada ten dar mes gybom pridatę, bet ir su to su tualetke buvom apmatalinę, ir feirį, ir su to... Viserant, išikinė, primuškė. Išikinė, mes jau ten pripušėm ir balą pakaruočia lygą. Viskas iš ašės, o prikint paskui biržai, bet jūsų tinku, kad jau trezus, o kujenas. Privės, sako. Ačiom negavarai. Привет, говорю. Как он сейчас скутя, жмогу швырнем, трону. Да, да ей норям припершу. Пошел ты нахуй, значит, получили мне блога поседали. Ну, типа, повисал гидо, ка мы с ним придарим, да? Kaip man žiūrėti jam trezvami į akis, bet, žinai, kaip gėda, bet, jis su manim pasisveikino, aš ten pasisveikino, bet net žvengt pradėjo, nu, bet, nu, prisimenu tą vaizdą, ten žiauriai, karočia, buvo. Aš čia tada, gi mačiau, kaip aš buvau užėjus, gi. Tada, gi, kaip pamini, kaip Danikas jį atvedė, bet, kaip jis tam, bet, pakirė, tam, bet, hajų tokį, nakui. Kaip ir dar ne ant tavęs valė, ach, tu, bet, toks hujoks, karočia, Kaip pirmą kartą. Tu ten kažką prasižiuoji, a tu, sakau, tu kiskų kliepė. Pamenė, kai mes atėjo pasarvyt, kad dar Sanė buvo. Ir jinai indlėti ten su... Ai, atsimenu, bet... Kaip Danį, kad dar... Aš smėgau iš karto jau. Tu ne. Nesmėgai. Gulėjai kaip angeliukas, bet lėjai. Gulėjai, o Sandra sėdėjo. Jo, tu gulėjai, aš sėdėjau viską. Ir dar ten laik kalbėti, tada aš klausyk. Ne, aš žinau viską. Klausyk. Ten jis atėjusi, nereikia ant manęs, nes Sanas kalbėjo, tu toksai sakai, nie, nu karočia, su normalinė dalykė. Aš žinau viską Sandro. Tai aš jam dar sakau, tu vapšės, kol tu lėktinai. Tada jinai sako, tu vapšė užsičiauk karočia, ne tavo čia reikalas, blei. Savaitė irgi. Taigi kaip... Sandra, blei, pasiėmė visus daiktus atėjo. Pasarvyto, kai gyvenom tenais savaitę. Palaibilinį. Jo, gyvenot, na ko, tu atėjęs iš mokės Sandras susirinko. Kiek mes gyvenam, jau savaitę pasarvyto. Baig, savaitę. Savaitę. Savaitę buharinam ten pasakyti. Savaitę, tai prabėgo? Jo. Na, va čia tai pleškino. Paskui Sandra man skambi, mama... Aš tu filmuoju. Paskui Sandra sako, mama sako, ar galiu aš domo grįžti. Ne, nepysta pamproto, ble. Domo galiu grįžti. Taip nebuvo, na... Buvo. Nebuvo, tu ten inlikite pradėrė, tu sakau, aš negrįžti, sakau, pas tave. Ne, sakau, paskui, kad jis išmokės, susirinkai, paskui grįžai. Ne, paskui gimės gėtėm, gina buvo pamintis, aš susirinkau išmokės ir atgal pas Arvitką. Paskui ant kitos dienos mes tai važiavom jau į Vilnių. Nu tai buvo, tada vat ir buvo. A paskui, kai grįžote iš Vilnius, tada, kai grįžote iš Vilnius, tada jau sakai, mama, ar galim mes grįžti namo? Tu sakėte? Tu pasiūlyjai. Aš pasiūliau. Tada, kai kartu
Ту, блядь, чего ты так тогда хочу тебе чинай? Смотри, как он, блядь. Да тебе, знаете, ир лика эти знаешь. Аж где-то такие суяги боги, со своим пикой, что ли, поделаешь. Но, но. Ир вильный тунь, я посмотрю. Ир вильный мясо. Я не знаю, я не знаю. Я не знаю, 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 Jau pas ją užėjau. Ne, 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 palauk. Pradžio, man pasakyk, kas, ką pasiūlė. Pakagin, kaip ten kažką. Jūs kaip Vilniuje būti su manim kalbėjim. Mes pasakėm visą laiką pusinamą, ne? Nu, kad čia yra pat laiką susipigau su mama. Nu, aš žinau. Jo, ir man jau. Dėl manęs? Jo, čia jau. Įbėti tebe. Gerai. Ir man nebuvo kuveit, karočiai, ir mes visą laiką pasinu pasavyt, ką paskui. Paskui tu pats sakai, sakai, važiuojam, ten paskambinai vaidai, ten sakai, ką čia ten su merginat, o čia sakai, po nėra, jei kur gyvent, karočiai, jau, vis dar. Ir kad čia susirinkau daiktas ir važiuoju su tavimi vėjau, blėt, dar jisai vėdėjau mus, jo. Iš pačio ryto. Ir karočia, ir tas, ten karočia, kaip laiko prabuvo, ten Vilniai, pas tą vaidą, karočia. Pas mamą? Pas tą laiką, kol ten buvom, su mama susitaikėm, jos skambučiai ten jau kalbėjo, normaliai, buvom susitaikėm. Ir mes atvažiavom į Visaginą, užėjom čia. Dabar aš jau nutraukiu. Kas pas ką pasiūlė gyventi, nesuprantu, ar niekur. Man nebuvo, kurioje sankryžoje dabar. Man nebuvo kur gyventi, tau tavęs nesakinės. Ne, jo, aš išėjau iš mamos, ir va tu man pasiūlė, kad davai, kad susitikau, kad manęs į Vilnių kartą, pavaitą, o paskui ten bus pasiūlė. Negi, blėm, mes buvom Vilniuje. Tu buvai tam susitikus su mama, teisingai? Paskui tu man pasakėjai naujieną. Ne naujieną, o tą, kad mes ten, sako, neturi kur gyventi, karočiai, ir kur. Bet tu nustebus, teisingai, kažką tokią sakėjai. Aš, blėsiu, kur nausiu, taip pažiūrėjau. Gertai aš nuvėjau, pas mano mamą. Ne, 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 sakau iš karto, teisingai sakiau. Nu, mes pirmą kartą su jumis susipažinom, jūs dar su panom sėdėjom. A, paskui šitą dar tu man su manim per telefoną šnekėjai. Skai, tu man skambinėjai, nes Andra, paskui tu man skambinėjai iš Vilnių. Ne, aš suprantu, jūs tas suprantu, tau nemalonu klausyti. Man tų nuotykių. Kas buvo tą laiką, kol... Ne, man viską papasakojo, mama. Efektinė nagėra. Geriau, kad tu žinotum, negu tu šnekas liep. Aš išėjau. Jisai man tau nepasakojo. Daug ir mane pasakojo. Taip, kad mes su tavimi dalykėsios. Taip tai skatė. Geriau nakų papasakotų viską ir viską. Kad ne iš kitų žmonių sužinočiau. Viena stora buvo ir antra graži. Tu pasiėmė šitų vertenų sinišiai. Nu, čia va. Ne, nešitas. Nusinišiai. Aš palvotas, nusinišiai. Tai kambarį nusinišiai. Dekis. Tu tai pasiėmė šitų vertenų nusinišiai kambarį. Ten ir liko, ne? Ne, mes gi įėmėm. Aš nebėjau. Aš jau turbūt. Pas mani, kad tu paskambėjau. Liko sada, pas mani yra tas kitas. Kur, va? Tu skambėjau. Va, su našiu, blėt, paslėpsiu. Gal ten kur. Man negalime. Sada, gal ten kur nesu. Aš berkės guli, blėt, ką čia subadyt du šiandien. Aš savo kompiuterį iširdį keičiau. Ne, ne, ne. Šiandien. Savo kompiuterį. Girdi. Kompiuterį. Kompiuterį, kompiuterį. Valdai, mums reikia jau tep. Lydėse jie atverkės ruošia. Ne, aš savo kompiuterį ventiliatorį keičiau. Na, okui. Mano sudėdo, karočia, kompas. O tu pati pasikeidė? Jo, na, okui. O nuėjom į... Nuėjom į... Tada esu, nu, jam paklausim, sako, ventiliatorį pakeis, reikia, sakau, taip po tą patį šuduką, žinai, taip po tą. Sako, jo. O tai, sakau, blėt, pas mane įmės, sakau, žinai, karočia. Paėmiau, atėjau namo, išrinkau. Iš kur pasai buvo? Iš mano naubuką išėmė, nako, įsidėjant savo. Paėmiau, išrinkau mamas... Jos nebuvo. A, jo. Išrinkau mamas naubuką, ventiliatorių, nako, į savo karočią. Ne, tai aš įsikau, skoju, pas mane naubukas, jau skoju, paimk. Ir nematysi, nako. Jis jau išrinkau? Ne, išrinkau. Jisai skirtumas. Ne, jisai gyvas, bet jisai su seno širdina. Su senu ventiliatoriu. Короче, из меня сейчас вентилятор, что я делаю еще и мама. А как до диска с хардом? Каши, да, блядь, как мне, нахуй. Блядь, а что полосы? Мам, добор, блядь, спаря. Тян слаб, но слабо еще. Блядь, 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 а что полосы с ноутбука, то, блядь, жвенцина. Не рейки, сам. Породи са ноутбука, то жвенци. Тен сяна, слабый. Породи, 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 гера. Байги, ну. Живем, мам. Мы еще рейки, если подожди, мишки. Gal man pradėt skirt, ką? Normaliai. Daiktus. Žiūrėk, rožinu buką, tu žvensi.
kažkai buvo. Tai jisai nesąmonė, aš ne, visiems sako, pamatyti patį notebooką.